Sveiki, bičiuliai. Nu, kaip žinote, šiandien pradėjo dirbti senukai ir Ermitažas, taip pat kitos didelės kiti dideli prekybos centrai. Pagalvojau, kad užsuksiu šiandien iki senukų, pažiūrėsiu, kas per situacija. Bet taip užsivėlinau, kad dabar jau yra po 8. O kiek žinau, pradėjo dirbti, bet dar sutrumpintų laiku. Tai senukų aikštelė jau kaip ir tuščia, nors jau šviesos dega. Iš kitų žmonių storių tai matėsi, kad belė kiek buvo žmonių. Dabar jau tuščia, geras oras, tik tai svėjukas yra nemažas. Na, smagu, kad po truputį viskas atsigauna, žmonės pradeda po truputį dirbti. Turbūt čia yra logiškiausias sprendimas, kad viskas po truputį įsivažiuotų, o ne per vieną dieną visus paleistų. Taipogi nemažai jūsų manęs klausia, kur įsigyti turistinį įrangą, miegmaišį, palapinę. Tai visiems atsakau tą patį. Gali daug ką rasti Lukloj, Husky. Kas gerai, kad Husky's, pavyzdžiui, jau atsidaro rytoj. O, žinai, šonė. Atsidaro Husky's rytoj, dabar kiek mačiau daug labai dviračių parduotuvių. Po truputį pradeda dirbti ir viskas atrodo po truputį gerin. Ko man reikia, kad atidarytų sienas? Nes jau suderinau su pipiru, tai rytoj. Kitą savaitę važiuoju į Vilnių, pasimsiu baidarę. Tai jau turėsiu baidarę. Ją laikysiu pas senelį, reikės truputį užturbinti. Kaip sakoma, užtuninguoti ją, kad pasižiūrėt, kaip montuojasi saulės panelės ant jos, kaip pritvirtinti kamerą, nu žodžiu, visokių niuansų, tai reikia prie tos baidarės truputį pasižaisti, pasitininguoti pagal savo poreikius. Tai va, kitą savaitę iš pipiro pasimsiu jau ją, tai beliks kaip ir laukti sienų atidarimo Europos. Aš labai viliuosi, kad tas vyks iki birželio galo. Birželio galas man yra deadline'as dėl mano kelionės Dunojumi Europoje. Misuris dėja man nepavyks, kaip turbūt ir daugelį mūsų nuplaukė kelionės planai, tai man taip ir nuplaukė tiesiog ne to žodžio prasme Misuris. Palaukit žalia. Tai labai viliuosi, kad Europą atsidarys per iki birželio galo ir man pavyks tada ir kluot su baidarė Dunojumi. Būtų 4 mėnesių projektas, vis tikrai įdomiau negu Lietuvoje. Na, o jeigu iki birželio galo neatsidaro sienos, aš tada lieku Lietuvoje ir irkluosiu jau kitų maršrutų, bet, nu, principe per visą Lietuvą išplaukiant į Baltijos jūrą. Žymiai mažesnis projektas, bet, nu, vis kažkoks projektas. Tai va, laikykit kumščius, kad sienos atsidarytų, nes principe kaip ir viską turiu, baidarę kaip ir turiu, visą įrangą turiu, biudžetą maistui ir transportui turiu, belieka laikyt kumščius, kaip sakau. Ką, važiuojam toliau? Jo, tai dėl Dunojaus kaip ir viskas aišku, netgi su Vilimu išnekėjom apie internetą, kas geriausiai būtų, tai kaip ir minėjau ankstesnėse vloguose, kad visgi turbūt free kortelė būtų geriausias variantas, 20 eurų ir 25 GB visoje Europoje,
Ir net Viljamas patikrino, tai... But will you be able to use it in every country you will be through, or... Well, when I bought it in Dunkirk, I use it in Germany, I use it in Poland, so I don't think that would be some difficult problems in other countries. You. I will check the list. Visose šalyse, pro kur Dunojus tekėtų, ten internetas kaip ir priklauso veikti, turi veikti. Taip, kas dar nežino, Dunojus teka per 10 šalių. Dabar net pats tiksliai visų neįvardinsiu, nes ten esmė tokia, kad prasideda pietų Vokietijoje, o pasibaigia Ukrainoje, Juodojoje jūroje. Ir distancija 2800 km. Tai visose tose 10 šalių free kortelė turėtų veikti. Tai planas būtų toks, kad Viljamas nupirktų 2 korteles ir kad laikotarpis būtų 4 mėnesiai. Tai gaunasi, kad per vieną mėnesį galiu išnaudoti 2 korteles ir bendroji sumoje tai yra 50 gigabaitų. Tai visai neblogai, bet sakiau, kad šitoje kelionėje neužsibriešiu vloginti daily, nes visgi tai yra upė, tai nėra miestai, tai nėra keliai, tai nėra tas pagrindinis susisiekimas. Upė kartais jinai būna ir laukinė, ir kartais miestai. Tai tu negali žinoti, kur bus internetas geras, o kur visiškai nebus. Todėl nebūsiu užsibrėžęs šitoje kelionėje vloginti daily, bet vlogo darysiu, kiek bus tik tais maksimaliai manoma. Tai manau vis tiek bus kokie 3-4 per savaitę. Tokia planai va su vasara. Gražus čia tas parkas. Ne, čia draugystės parkas. Žodžiu, gražiai šią sudėlioju apšvietimą. Mano dviratukas jiegi gražiai tam apšvietimė atrodo. Fotosesiją galima daryti. Turiu pasakyti, kad Kauno šaligatviai dar labai labai mažai pritaikyti važiuoti su plentiniu dviračiu. Dar žiauriai trūksta dviračių takų, nes tos sovietiškos plytelės tai ne kažką, ne kažką. Eina, savčia. Bet va gerai, vis tie keli kilometrai tokie prasukti, masažuojasi, sukasi mano kelieniai, tas keliai, kelieniai. Jo, žinau, kad kelieniai net nėra tokio žodžio, bet aš pripratęs taip sakyti. Žodžiu, mankštinosi mano kelieniai, tai gerai. Truputį vis pravažiuoti dviračiu yra gerai. Namuose dabar labai darau daug tempimo pratimų, vis minkau kojas, tai atrodo raumenės atsipalaidavę, raiščiai atsipalaidavę, ta prasme, nepersitempė, kas yra gerai. Tai manau dabar truputį tik reikia leškos šoninės ir galinę dalį sustiprinti. Ko reikėtų specialių staklių, nes namų sąlygom yra truputį sudėtinga tas daryti. O kada sporto salės atsidarys, nežinau. Žodžiu, jaučiu, kad kojos po truputį gerin, tas labai fainai, nes tikrai nesinori po vienos kelionės tokios didelės palaidoti savo kelius ir pamiršti ilgą važiavimą, nes aš dar ateityje turiu planuose tikrai ilgų kelionių dviračių. Tai čianais buvo tik įžanga, todėl reik man juos saugoti, reik prižiūrėti. Tik pasibaigs karantinas, iš karto pasidarysiu MRT tyrimą, kad žinočiau tiksliai, kas jiems yra, ko nėra, kaip dirbsais ir tikrai su kelionių, su dviračiu dar bus ne vieno. Tai ačiū už jūsų dėmesį, ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad saugotės ir iki rytojaus.